čia tokias raidės parašytas, kad ten rašo? Kur parašyta? Vagi, pažiūrėk iš priekį. Ne, jau kartį nematau. Ką čia reiškia? O kągi čia reiškia? Kas parašyta, tas ir reiškia. Nu. Tarptautinė neįgalių žmonių diena. Visą laiką, kiekvienais metais būna gruodžio 3. Žinokit, matau vienu gražiu poniu. Tik tai dabar nebematau, kur iš tos triuką. Bet žinau, kad jinai yra. Taigi kviečiu nepakartojamą mūsų Ukmergės savivaldybės socialinės paramos skyriaus vedėją Valdonę Ginaitienę. Labadiena, gerbėmėje. Šiandien tokia diena. Atėjo kalėdos. Ir gyvenime jau taip yra, kad tikėjimas, meilė ir viltis yra trys dalykai, kurie labai svarbu žmogui. Ir linkime, kad ateinantis kalėdų stebuklų metas atneštų visiems negaliems kiek galima daugiau sveikatos, o tie, kas pagelbėja, duok Dieve akmatos. Žmogui reikia akių, šilto žvilgsnio šviesos, kuriame jis pamatytų jautrumą. Jam ne iškalbos reikia, o to, kas atjaus, kas pasiūlytų gurkšnį gerumą. Noriu palinkėti, būkit stiprus, net stipriausiam negalios vėjai būžiant. Būkit draugiški, optimistiški. Tiški, būkit stiprus ir kantrus įveikėt visus sunkumus. O vieni ir visiems noriu palinkėti savitarpio supratimo, tolerancijos ir draugiškumo. Būkit stiprus. Nu, stebim, stebim, visi žiūrim. Ale tikrai, tikrai. Nu, mes pakalim, priėmam šitą darbą. Ačiū. Алёнушка, там моя живёт.
Черемушка, не твоя, Аленушка, ты моя любимая. Дякую!
dar. Žiūrėk, Vitaliut, paragau, paragau. Čia mano ir jos daryta. Va, apramunka. Čia reikia prieš naudojimą suklakt, va. Lašais, va. Reikia lašais duoti, lašais. Lašinė geri? Gerą paduoti. Jau čia, žinai, su gera nuotaika atsivežiau gerą nuotaiką, vaikelė, ne tik aš atsivežiau tokį bachūrą, ne Artūrą Baterijų, puikus seksofonistą. Ne tik aš dainuosiu, bet ir saksų pavarys vienas bachūrą. Eik, bachūrą, eik pasiek, eik, aiškiai, bachūrą, sėk. Jūs kaip norit, a mes pradėm paliavo. Mes atkurčiuokit, vidėjai. Nu, Vitaliu, ką geras dalykas. Va, gerai, žiūrėk, duokim į tą seksofonistą. Va, taigi ašgi čia ne durniaus. A vilkau, devuliu brangus, va, palauk. Tu palik viskų, pasakyk su žmonėms dabar kalbėti. Čia tą palikėm, į mane šitai duokime, tai paskui. Čia mes įsiesins, kaip sakant, vienos motinos ir ne vieną tėvą. Eik, tu savo. Čia šiukas, čia galiu šiukas prasirešti. Tai taip, jau taip, kad galiu, kad neįsitektum. Kyrė naktį nesienoj, kada prie ežero taip švelniai tu bučiavai mane. Ačiū labai, jeigu jūs leisite dabar tą grožį, aš pasidėsiu. Čia vaikeli, kaip mano perūks normaliai nenumirka. Reikia pasidėti į tą pusę. Atsiprašau, mūsų administracija taip ištresiravo per visą renginį, kad reikia išbėgti. Tai mes išbėgom ir iš tikrųjų norim... Ale laiku pataikyt, prašau, prie stalo. Aš matau, kad būtelį jau nupaimėt. Norim iš tikrųjų visų vardų padėkot renginę vedėjam mergiotėm. Abidvi rūžavas, abidvi gražas, abidvi seksuolas ir tą pusę stilių pasikvietė. Jie nieko nesėdėjo. Ne, ne, gerai. Čia sako, mes tik vieną tėvą. Ačiū labai. O, kiek tu žinių gavo, tu ir gyvenimų tiek negavo, kiek šiandien, va. O, senės jis geras. Nu, bet žinai, sesė Vitaliutė, dabar jau tamstai žodis. Mes einam duonytės tau numentėtis, kad paliepsim. Jūs jau vaikiai gal neškėlį ruošim, kol aš dabar jau vaikiausiu. Jo, ruošim, kuo, kad jau bus iš jūrios, tai iš vato numirsi paskiau. Čia vaikiai ką nesublokčiau. Ai, tu savo čia nuostaldai, bet tai viską nuimsi man sudėsti. Gerai. Ką čia jau varit, vaikeli, čia taip stengsis, neogi na halavų, vaikeli. Gerai, ką čia mažiau kažkai padėkau. Aišku, dabar vaikai už tik arklys arklį nugaros negasą. Nu, hebra, kaip atrodo, neblogai galiu valgyti iš tikrųjų. Gerai pavykęs, jums leidus. Gerai, reikėjau, aš atsinečiau taburėtą, nes ruošiuosi ilgai dainuoti. Jeigu pavargsiu vaikelį, tai vis biškį sunkėja pridėti. Oi, nu ką, brangiai, visai rimtai, labą dieną visiems. Sveikinu visus su gražia švente. Palinkėsiu laimės, stiprybės, sveikatos visiems, kad dievulis duotų kuo geriausios sveikatos, meilės, stiprybės, gerų draugų ir geros nuotaikos svarbiausia. Pradedame savo koncertą, dainuosiu aš. Gros puikių instrumentų saksofonų mano kolega Remigijus. Gerai, brangučiai, duodam jums pirmąją dainą ir tu dainu. Oh, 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 oh
Сити.